Loftonas. Mindaugas Kačinas, Girdžiūno į kraštą, vėluoja prie Džemarą Ziksas ir taiklus. Mindaugo Girdžiūno metimas iš trijų taškų zonos. Visas Loftonas. Kačinas, Mindaugų Girdžiūnų vėl suvaikšto kamuolys iki laisvo. Neptūno įžaidėjo. Abu aukštų ūgius, nes trečio varianto vidurio polio pozicijoje iš tikrųjų ir nėra. Mindaugas Girdžiūnas siautėje rungtynių pradžioje, dabar jau dviejų taškų vertės metimas. Našumą 10-7. Girdžiūnas, dar vienas metimas ir vėl pasinaudojus aukšto ūgio užtvarą. Girdžiūnas. Visa Juventus gynyba prasklaido Mindaugas Girdžiūnas. Girdžiūnas pašaldina Aaroną Bestą, Džerajus Grantas vėl Girdžiūnui, Mindaugas Girdžiūnas, dar vienas Neptūno tritaškis. Džerajų Grantą, Granto metimas netaiklus, Neptūnas atkovoja kamuolį. Girdžiūnas. Trys taškai, Mindaugas Girdžiūnas liepsnoja šį vakarą. Girdžiūnas. Šarakauskas iš vidutinio nuotolio. Girdžiūnas. Paistaigus Girdžiūno driblingas ir dar du taškai. Mindaugas Girdžiūnas gali beveik idealiai sužaisti du kėlinius ir susikrauti 20 ar net didesnę persvarą. Pirmą kartą beje šiandien įstoja prie baudų metimo linijos. Girdžiūnas žymiai greitesnis ir staigesnis už veteraną Dainių Šalengą. Girdžiūnas prieš Sirutavičių, komandos draugai išsidėstė plačiai, paliko Mindaugas Girdžiūnas žaisti vienas prieš vieną ir Mindaugas Girdžiūnas tai daro šiandien tiesiog pasakiškai. Žinių kaina yra tiesiog nepamatuojama didžiulė, jeigu šiandien Juve pralaimės, Skačinas du pridėjo Loftonas ir Grantas. Kima čia Mindaugas Girdžiūnas, lyg kokioje sprinto distancijoje viską įveikė pats pirmas mandos, atžvilgių yra labai skirtingos svarbos ginklai. Vaidus Galdikas yra neutralizuojamas iš pirmo būtinumo reikalas puolime. Tačiau šiandien Neptūnas bando uždaryti savo baudos aikštelę. Mažeika žaidžia protingai ir stabdo ataką. Girdžiūnas nori pasismaginti tritaškių į varžovų aikštelės pusę. Girdžiūnas išprovokuoja Džemaro Dikso pražangą. Mindaugas Girdžiūnas labai sėkmingai pasirodė pirmose serijos rungtynėse ir surinko 31 naudingumo balą. Pasitelktas neįtin malonus įvykis, kaip pavyzdys, kad uteniškai gali sugrįžti į šią seriją. Neusiai skrėja pro šalį ir kol kas per pirmasis dviejas serijos rungtynės jis yra sukrapšęs tik 5 taškus. Pergalė Eurolygoje Neptūnui prieš Belgrado Cervena Zvezdą. Girdžiūnas kaip puikiai įmeta kamuolį. Mindaugas Girdžiūnas. Įveikė Dovė Vičkavčių gynybą. Nenukenčia šioje atakoje, Juve nepataiko. Girdžiūnas. Ir vėl iš to paties vidutinio nuotolio. Priekinė linija Mindaugui Girdžiūnui. Rytis mano žodis jis tą bandė daryti iš toli. Dabar atakuoja Girdžiūnas ir Liubingas. Iškiša meistriškai kamuolį Grantui. Kamuolį suvaikšto iki Girdžiūno. Iš toli Mindaugas Girdžiūnas. Juventus nesubirės, kaip taip jau buvo per pirmuosius dviejus serijos susitikimus. Girdžiūnas vėlgi norėjo atšokęs atakuoti, o du tiesiai į rankas. Vaidas Šepukaitis paprasčiausiai neįdėjo visiškai visų pastangų. Kamuolį siunčiama Džerajui Grantui. 5 sekundės iki atakos pabaigos. Mindaugas Girdžiūnas drąsiai ištorė 3 taškai. Stabdo ataką, Girdžiūnų trūksta 2 taškų iki geriausio sezono rezultato pasiekimo puolime. Ir būtų išpirdęs tos mano žodžius, Mindaugas Girdžiūnas ir pelno 25 tašką. Sekite visas lygos naujienas LKL Facebook paskyroje.